Sveiki, mano vardas Tomas Pasmaukys. Turiu jums vieną klausimą. Ar jums vis dar nenusibodo tie patys simuliatoriai, automobilių, traukinių, lėktuvų, medkirčių? Turiu jums išeitį. Kompanija Pisaur Tapšnojau išleido naują žaidimą. Pavadinimu Medžio simuliatorius. Tik dabar už 99,90 galite įsigyti šį nuostabų žaidimą, per kurį galėsite pabūti ne bet kuo kitu, o medžiu. Šis žaidimas priklauso visiems žanrams. Veiksmo, puzlys, strategija, viskas. Pradėsite žaidimą, būdamas mažas medelis. Matysite augančią gamtą, klausysitės čiulpančių paukštelių, bazarinsit su kitais medžiais, augalais. Galimybės tiesiog neaprėpiamos. Bet neapsigaukite, atėjus nakčiai prasideda tikrasis smagumas. Naktį išlenda įvairiausios būtybės, kurios bandysius nužudyti. Kaip suksitės iš padėties, tai priklausys tik nuo jūsų. Už psichikos ir kompiuterių žalą mes nesakome.